Jis sugebėjo pataikyti tokį gana sudėtingą tritaškį iš aikštės krašto. Jurica Žuža, be abejo, mes iš vidutinio puolimo trečiame kelinyje. Leisi Hedokas. Geras perdavimas Dolmanui ir Leisi Hedokas prieš Talerį Olenderį suklaidina savo varžovą. Atiduoda kamuolį Griškienui. Griškienas kartą Rainas Olenderis. Kamuolys panevėžiečių rankose. Leisi Hedokas. Numeta kamuolį Griškienui. Griškienas nuliūdęs atmeta kamuolį. Leisi Hedokas laisvas iš toli. Trys. Leisi Hedokas. Perdamas Neliubovai, geras per... Šiandien jį varžovą prižiūrė aktydžiai. Hedokas, 3-8 taškų deficitą. Leisi Hedokas, sudėtingas ir... Lietkabelio polimas, viskas tis... Leisi Hedokas, 7 sekundės ataka. Leisi Hedokas, ryštasi metimą iš vidinuo. Ir toliau su kamuoliu Panevėžio Lietkabelis. Jonušas dar šiek tiek labai trumpai statistikos. Juventus padarė 6. Gali ir jis, va taip gražiai sužaisti. Tam. O čia Leisi Hedokas. Paliko bei žaidėjai praktiškai. Hedokas. Iš vidutinio nuotolio. Na, matysime, kaipgi viskas klostis. Daimesti kamuolį Neliubovui, po to Hedokas. Ilsėsis. Hedokas. Iš tolis. Viskas Lietkabeliui baigėsi gerai. Atkovotas kamuolys. Mantui Kazonui. Kazonas laisvas ir pat... O per pirmuosius du kėlinius tik du padinga Artūrui Milakniui, tačiau jis nepataiko, daug padaugėja emocijų šiose rungtynėse. Leisi Hedoko taškai iš pokrepšio ir dabar logiško atakos tesinio, jokie deriniai nesigauna, dabar Dimša meta ir pa... Neuzmanīgi piespēli un iespēja punkts gūt Lietu 4. Numuru pa 6 punktiem Daņum Šalengam. Tas nav precīzi, Dimš īstīna atlāk šo bumu. Un Ivans Neļūbovs. Sugeba pramesti iš pokrepšio, čia Dainius Šalenga iš toli. Sunkiai, kol kas sunkiai šį sezoną. Lietkabeliui sekasininkai. Hedokas lenda pokrepšiu, ieško čia Dimšos ir... Thank you.